pakviestas pasidalinti šios dienos Evangeliją, kurioje Jėzus kalba apie santuoką, nusišypsojau. Na ką, Dieve, aš posėjai čia dabar. Nors greit bus 30 metų, kaip esu davęs priesaiką savo žmonai mylėti iki kol mirtis mus išskirs, tačiau vis dar mokausi nesavanaudiškos meilės pamokų. Šios dienos Evangelija apie santuoką. Fariziejų klausimą Jėzui, ar galima atleisti žmoną, galiu išversti taip. Ar galiu nevykdyti savo priesaikos duotos prie altoriaus? Mane žavi Jėzaus būdas vietoj tiesioginio atsakymo uždavinėti klausimus. Į fariziejų klausimą jis atsako klausimu. O ką jums yra įsakęs Mozė? Šioje vietoje susimąsčiau. Kągi Mozė įsakęs? Per Mozę viešpats davęs nemažą krūvelį įsakymų, kuriuos, kaip pats Jėzus skelbė, galima sutalpinti vieną. Mylėk viešpatį savo Dievą visa širdim, visa siela, visų protu ir visomis jėgomis ir mylėk savo artimą kaip save patį. Nėra įsakymo didesnio už šiuodu. Fariziejai geriau žino visus sunkiai suskaičiuojamus įsakymėlius ir ištraukia vieną, kurio pagrindu galima apeiti pagrindinį įsakymą. Žmogui, kuriam prie altoriaus esu pasižadėjęs mylėti iki kol mirtis mus išskirs, pasakyti, ate, nebenoriu tavęs daugiau čia matyti. Juk Mozė leido parašyti skyrybų raštą ir atleisti. Kągi Jėzau šiuo pagrindu Senojo testamento dalyviams galima sudraskyti tai, ką Dievas sujungė? Jėzus, permatydamas širdis, paaiškina, dėl jūsų širdies kietumo parašė Mozė tokį nuostatą. Bet Dievo planas kitoks, iš dviejų tapti vieną. Mūsų širdis, širdies kietumas, kliuvinys ištikimybė ir vienybė. Dažnai save pagaunu mąstantį, kad su meilė Dievui problemų nėra, na bet meilė artimui jau atsiranda keblumų. Būti su kitu džiaugsme turiu mažiau problemų, bet kai patiriu vargą, ligą, kitus nepriteklius, o svarbiausia, nesutampantį charakterį. Skirybos. Mūsų viešpats kviečia mus imti savo kryžių. Galbūt nepatogų artimą, jo nesutampantį charakterį, gėdą. Jis yra meilės šaltinis, jis pasiruošia suteikti mums pagalbą. Bendradarbiaudami su Dievu ir įgalinti šventosios dvasios, galime išpildyti jo įsakymą, mylėti visą širdimi. Mylėti tokią meilę, kaip šventasis Paulius meilės himne gieda. Meilė kantri, maloninga ir nepavydi, nesididžiuoja ir neišpuiksta. Ji visa pakelia, visa tiki, visa vilėsi, ji nesibaigia niekad. Dievas per pranašą Ezekielį mums davė pažadą. Duosiu jums naują širdį ir atnaujinsiu jūs naują dvasę. Išimsiu iš jūsų akmens širdį ir duosiu jums jautrę širdį. Duosiu jums savo dvasį ir padarysiu, kad gyventumėte pagal mano įstatus. Laikytumėtės mano įsakų ir juos vykdytumėte. Dievas per Jėzų ir šventąją dvasę suteikia pagalbą mylėti ir išpildyti jo įsakymą, kad būtumėm laimingi. Apaštalas Paulius mus ragina, būkite pilni dvasios. Šios dienos Evangelijoje taip pat Jėzus rodo į vaikus. Toje kultūroje jų menkumą, mažumą, priklausimą nuo tėvų. Tokių yra Dievo karalystė. Kas nepriema Dievo karalystės kaip kūdikis, neįeis į ją. Girdžiu kvietimą nusižeminti, patapti mažutėliu, išgyventi savo širdies troškimą, būti apkabintam ir mylimam ir prašyti pagalbos gyventi, ir mylėti viešpatį ir savo artimą taip, kaip to trokšta pats kūrėjas. Gerasis Dieve, dėkojame už tai, kad mus pakvietei į gyvenimą ir dovanoji mus supančių žmonės, sutuoktinius, vaikus, tėvus, brolius, seseris, bendradarbius, kaimynus ir kitus, su kuriais mokomės bendrauti, priimti, mylėti. Ypač dėkojame už pačius artimiausius, mūsų sutuoktinius.
per kuriuos mokai svarbiausių gyvenime pamokų – mylėti artimą. Palaimink sutuoktinius, kurių širdys suskilusios, sužeistos. Suteik jiems vilties ir išgydyk skaudančias jų širdis, kad galėtume džiaugtis tavo karalystės vaisiais dabar ir per amžius. Amen.